apie markiravimą dar pašnekėtų. Oi, mano mėgstamiausia tema apie markiravimą. Šiaip iš tikrųjų reikia pripažinti, kad pas mus mažai kas moka tinkamai susirasti žuklavietę ir ją išsityrinėti būtent markeriu. Aišku, paprastoje žuklėje mes galim naudoti laivelį arba tą patį dyperį. Tas labai palengvina gyvenimą čia visokeriopai, bet sportiniai žuklėje mes to daryti negalim. Tai jūs tai kaip tu galvoji, kaip čia mums lietuviams sekasi su tuo markiravimu? Nes aš taip galvoju, kad mes tikrai nesam čia stiprus. Ir reiktų čia tikriausiai pasistengti visiems ir sportininkam irgi. Taip? Jo, su markiravimu, nu, kadangi pagrindę gaudom baluose, tuose komercinėse, tai ten to markiravimo nėra. Ne? Dėl to ir sunku. Ir rinktinės nariuose būna, kad nu, sunku žmonėms. Bet jūs, tai mes, aš taip galvoju, čia ta prasme, kad tai gal ir yra bėda, nes aišku, mes papuolė iš kintų, tarkim, į tą Prancūziją, o ten jų reikia, taip? Taip, ten būtent. Tai ir va, ir tuose, kaip aš sakau, iš to šiltnamio sąlygų, nes realiai iš to negilus telkinio, kuriam tam praktiškai, nu, būk, taip grubiai pasakysiu, nieko nėra, tik dumblas praktiškai, taip, nu taip yra. Ir mes papuolam tada iš to šiltnamio sąlygų į tokias, kaip sakant, agresyvesnės sąlygas ir tada jau aišku reikia galvoti, ką daryti, o praktikos nėra, taip? Yra teorija ir tada gimtai praktika. Reikia bandyti, žiūrėti vėlgi, išmokti reikia. Nemoki, klaus, padės kažkas, pamokys, kažką pajus, reikia markiruoti. Taip, iš tikrųjų, nuo to tikriausiai jūs taip pritarsi ir paprastoji žuklė irgi ne pirmoji vietoje gal ne sumes bile kur meškerės, reiktų pasižiūrėti, kur tu nori konkrečiai gaudyti, ta prasme, išsityrinėti tą dugną, padirbėti su tą vietą, nes pas mus, žinai, tokia mada atvažiuoja iš kur sumetu. Įkrito kažką. Visą laiką, taip. Ir tuose kintuose mes markiruojam, bet nesumarkiriam. Pašiausia, su švinu, bet ir žiūri. Nu, sakau, susiras kietą dugnį, kad būtų po kečiau. Numeti ir matai, švinas lengvai. Tiesiog jūtiminių būtų. Taip, nu, tai čia irgi vadinasi markiravimas, tik tai nu nėra to, blūdės nėra visa kita, bet nu vis tiek tu daugiau mažiau atsireikia. Nu, stiek sudarai, nu tu tyri tą dugną. Jo, ja, jo, ja. O nes ten nėra reljefo, o jau kur reljefai, tada kabini plūdė ir tada jau... Vežiai balotė, ar ne? Jo, balotė reikia, nes mes nežinom vienas dalyks gylių, jeigu zim gaudai. Kokis dalys ten ir dumblas kieta, žolė, dar kažkas taip turi susirasti šitą vietą, kad žinotum, kur gali. Kaip rinktinės, dabar jau išrinktas kapitonas, tai jau užsiimsi šitas reikalas. Aš tikiu. Padėsim nariam. Visiems galim padėti, kurie nori, prašom, kreipintis, jokių problemų. Tarp kitko, jeigu turėsit kažkokių nenorit garsiai, kai pabaigsim šitą pokalbį, galite prieiti tiek prie Saulius, tiek prie Justo, jis manau maloniai atsakys ir privačiai jūsų klausimus. Čia skirsim kokias 5 minutės, pasėdės, jeigu norite irgi galėsit prieiti. O dabar vieši klausimai, kas nori dar užduoti klausimą? Linai, aš nikiek nebejoju. Nikiek. O markiravimus įzigui ten tą gylį matuotis, kai suplūdė jūs su tolimačiu, tiesiog su klipsu. Varžybose nėra laikas su klipsu žaisti. Tik tolimas. Nusidok dabar meti klips, kiek 3 klipsai yra, ne? Ant spūdinės rytės, nu maksimum tu gali. Tai 3 susirandi vietas, daug laiko sugaiši. Tik tai tolimamieras vadinamas, tolimatis ir margerio labas. Dar kokių klausimyrių? Klauskim. Nežinokit, aš kaip pradėsiu klausinėti, tai iki parodos galo čia sėdėsiu. Dar. Tai gerai, jūs tai gal tada vėl, jeigu kalbam apie sportinę žuklę, turim, o, atsirado jaunimo. Kaip tik norėjo apie jaunimą pašinti? Pagal patikti jaunuolis. Kaip teisingai užklipsuoti? Taip. Sakykime, kaip sumesti tu tašką su 100 metrų, kaip žinot, kad tu kiekvieną kartą į tą 100 suvieti, mes ten bandėm to numytę, ar ten kažkur. Nu, tai va tarkim, jūs susirado tą perspektyvų tašką, jisai jums lygiai už 100 metrų, tai jūs atsiklipsavote tą šeriminę meškerės podą, vadinasi,
didelis klausimas, kokį jūs naudojat pagrindinį valą, spodį. Jeigu pinta, tai jisai neturi įsitempimo metant su spomba. Jeigu mono, jisai turi pakankamai didelį įsitempimą. Kuo toliau jūs metat, to jisai daugiau tempsis. Nes jūs įdedat labai daug inercinės jėgos, jis bomba iš savo svorio, jeigu jis didelė yra, jinai gali ištempti iki 15%. Jūs gali 10 metrų peršinti tašką. Sauliau, prie to pačio klausimas, kokį tu naudoji? Aš, pavyzdžiui, visą laiką naudoju pintą. Aš tik pintą naudoju tiek markeriui, tiek spodui. Tai realiai aš kaip darau? Kripsuoju ir meškerį į spodą vienodai. Tik mano meškerė yra monovalas, jisai išsitempia maždaug užmetimo metu, ištiesia klipsą, nepagauna ore, ne kažkur, bet ištempia meškerę tau. Ištiesina, tada klipsą atleidė ir leidė masalai kristi tiesiogiai, nu, proporcionaliai. Ir gyliai didesni ir skaidrus vanduo, tai ten gali būti ir zigas bus, o planuose kas yra? Planuose yra nuvažiuoti, kada vyksta nais. Horvatai ten darys savo atranką, nuvažiuoti per jų varžybas, pastebėti, kaip jie elgiasi, ką naudoja, kokia taktika, ir patiems dar pasilikti tenai kažkiek tai prie to telkinio pažvejoti, tada nuvažiuoti į treniruotę su visa rinktinė jau, čia jau po Lietuvos čempionato, kada bus aiški rinktinė, ir aišku, jau nuvažiuoti patį čempionatą, va visi planai. Dar ką norėčiau pabrėžti, turim irgi tokią situaciją, kur irgi kiek yra neįprasta, nes tas čempionatas bus labai anksti, tai bus rugsėjo pradžioje, tai viskas bus labai, labai, labai greitai, plus dar turėsim pasaulio čempionatą baloti, tai yra moterų ir jaunių, mes aišku kol kas dar nežinom, ar mes sudarysim kažkurią iš šitų rinktynių, bet taip gali būti. Tikimės bent jau vieną iš jūsų surinkti, ar moterų, ar jaunių. Pažiūrėsim, kaip čia seksis. Ir treniruotė, kaip sakant, kaip Saulius minėjo, bus greičiausiai prieš pat čempionatą, ten apie rugpjūčio pabaigą, taip kad ten neaišku, kaip ten bus. Tai reikalų vienu žodžiu šią vasarą bus tikrai daug. Ir dar, Sauliu, aš norėčiau tavęs paklausti, kaip tu galvoji apie šitą va, tą praktiką tų va, dviejų telkinių. Nes gal kažkas sakys, va čia vienam geriau, kitam blogiau, iš karto nu, telkiniai tai ne tie patys. Ne, kokia vienam gal didesnė žuvies koncentracija, kitam mažesnė. Reikia suprasti, kad kai dalyvauja 32 šalis po 3 poras, kad tų telkinių nelabai ir yra daug. Tai vat, tas pats jau vos tilpom Prancūzijoje, tą tikrai gigantišką telkinį. Nu, Petrafita dar yra, Montargilas gal yra, Ebras. Bet vėl, taip kad tartitko, Anglijoje čempionatas 10 metais buvo trijuose telkiniuose, nesvarbu, nors komandų buvo nedaug. Nu, į Pietų Afriką irgi neprivažinėsi, ten didelis telkinys. Nu, tai čia reikia prie to priprasti, kad bus 2-3 telkiniai. Nu, aš nematau nieko nei blogo, tik tai aišku, toje pačiame telkinį gaudymo specifika gali skirtis zonose visiškai. Tai kad telkiniuose skirsis taip, kad bus atskiros kažkokios tai dvi taktikos, tiek jaukinimo, tiek gaudymo irgi bus atskiros. Simu iš studijos. Linas. Vėl Linas. Linas ruošiasi Lietuvos čempionatui. Dėl to norėjau paklausti, kaip treneriai važiuosi žiūrėti į atranką dalyvius, į patį čempionatą, kažką stebėti, rinkti atsarginius, turiu omeny ir panašiai. Nu, aš tai dalyvausiu, kaip ir kas mes. O jūs tas? Aš važiuosiu stebėsiu ir rinksiu atsarginius. Vienas dalyvaus, o kitas stebės. Cimu. Aktyviau, aktyviau, klauskite apie, galit nebūtinai apie sportą. Saulius apie laukinę žuklę, prašom, nebijokit. Kitaip diskusijos nebus. Tik jūs gal prieikit, Jonas, šitą mikrofoną sponuoja. Klausimas, kaip jūs atsirenkat šilininės bazės, pavyzdžiui, prieš čempionatą, prieš varžybos Lietuvos čempionato ir panašiai. Nu, tarkim, kintai atvažiuoti į sektorių, užsimetat, kaip sakot, gausiai šeria, čia, čia nėra atsakymų. Ką toliau darom? Toliau šeria. Kas? Taip ir ne. Kintuosi negali nustoti šeria, nes nustuosi nebegausiai. Daug varžybų buvę kintuose jau ir iš praktikos
jau esam viską atsirinkę, atsistigavę, ne? Jau nėra taip, kad naujas telkinys, viską iš naujo permastom, darom treniruotis, dar kažką. Viskas jau jėgoja, nu, suprantat, ką noriu pasakyti. Viskas sudėliota, žinom, kaip, kur, kada. Pasaulio čempionate tai yra tam ir yra treniruotės, yra kapitonai, kurie visą tai sudaro, nusprendžia. Nėra viena bazė, visą laiką yra kelios bazės. Parenkamas kelios bazės, su keliom bazėm važiuojam į žvalgybą, paskui darom treniruotę, po kurios priimam galutinį sprendimą, kurios, nes bandomas yra iš vis, per treniruotės bandomas 3-4 bazės. Į pagrindinį tą čempionatą atsirinka 1-2, pagrindinė visą laiką 2 bazės, būna minus vieną važiuoja biškį rizikinga. Ir paskui varijuoja su tom dviem bazėm, kapitonai dėlioja, strateguoja ir dalyvaujant čempionatį. Jūs vakar buvo Širvė ir jeigu mano Sarunėlis kaip tik sakė, reikia atsirinkti ne ant ko kimba, ant ko nekimba. Tai treniruotė čia. Atsirinkti ant ko nekimba, taip. Dar klausimėlių, rankutės, Linai, aš žinau, tu dar turi kokį klausimą. Aš galiu palikti tavo mikrofoną. Neturi? Sugalvos Linas. Kol Linas galvoja klausimą, kas nors klausimėlį. Drąsiau. Drąsiau. Gal ruošiatės dalyvauti? Gal pradeda? Klauskite. Tada grįžtam į čempionatą, tada aš paklausiu. O, radom klausimą. Išgelbėjau. O kaip dėl Zigo meškerių išdėstymo būna dažniausiai, kaip pradedat? Ar keitėliojat žvybos metu, nu, tarkim, viskas vienu šonu, tarkim, ar viskas vienoj linijoje, ar kažkaip? Ir dėl šerimo ir paklaidų, kai sumėti meškeris, tarkim, nu, 80 metrų, ir, tarkim, spūdas su pinto valu, ar kažką dadedat, ar kažką atimat metro, ar tuo pačiu 80 metrų šerį? Ar prieš, ar už, pavyzdžiui, gaudiminimas? Šeriam tašką. Ir meškės dalyvaujam aplink tą tašką. Nu, bent jau aš, ne, asmeniškai. Yra taškas ir su tu mešėjim žaidė. Zigas dažniausiai būna pirma ketvirta. Šonės, kraštinės meškės, dugna apie vidurį, kad zigas užkibęs karpis, kuo mažiau būtų tikimybė, kad tau supainėtų visą, nu, surinktų kitas meškės. Tai čia yra taip. O paskui žiūri, dėlioji, jeigu aplink tą tašką ir žaidė, geriausia šeri ant viršaus. Ir gaudai zigų, ir dugnų, to pačiu ir dugnų. Dugnas gali biškį į priekį pastumyti, kad masalai gulėtų prieš žuvį ateinant į dugną ateina, o zigas jisai grinai ant viršų. Jūs tai dar grįžtam kaip tik apie zigą pašnekį. Kokiais masalais pradėti, kaip startuoti, kaip panakties pasiruošti. Tai va šitas yra pagrindas, yra gerai padaryta treniruotė. Ir aišku, reikia sėkmės sektorių traukime. Ir kaip visi žinot, kas dalyvauja varžybose, kad sektorius varžybose yra labai daug reikšmės duoda. Ir aišku, kaimynai, kalbant apie Justo sektorių, jisai buvo pazonės vidury, įlankos gilumoj, tai realiai, jeigu nebūtum atlikę treniruotės, tokių rezultatų gal ir nebūtų. Jie labai gerai sugaudė, jie konkuravo, galima sakyti, su pirmos, antros vietos laimėtojais, absoliučiai įskaitoje, man atrodo, ne? Bet ir absoliučioj laimėjo, man atrodo, prancūzai absoliučioj ir Ukraina. Jie buvo kraštuose, jie visai kitose vandenyse gaudė, ten visai kita žuvis masė kitokiai judėjo. Taip kad, manau, Justas padarė maksimaliai, ką galėjo ten padaryti, kas liečia Judex komandą. Jie kaip ir gavosi, kaip žiūrint iš žemėlapio, atrodo, kad tai yra kraštas, bet realiai jie uždaromi nuo platesnio vandens ir nuo didesnių gylių, kur pagrydo pagrindinė žuvies masė. Nes priešais jos yra kelias, kur kai nusenka tas telkinys, kas mums yra neįprasta, kad vanduo krenta 6-7 metrus, atsiranda naujos salos, ten atsiranda kelias, maždaug apie 300 metrų nuo jų eina kelias, kurio iškasama ruda yra iš to telkinio. Ta prasme, ir jie, kuo tolinasi, to jie eina sėklinį ir žuvies apimtis mažėja. Tai jie buvo tokioj kaip kišenėje uždaryti, pradžiai pagavo, ką turėjo, po to viena kita žuvis užklysdavo. Kas lies čia Širvė, jie
turėjo turbūt geriausią įmanomą sektorių iš visų mūsų trijų komandų. Nu, tai yra, aišku, rodo rezultatas. Ir kad jie kažkur suklydo, tai manau ne, nes patys suprantat, jie apgaudė visą Pazonę. Taip kad, nu, iš kas liečia iš žvėjų, iš komandos, viskas sudirbo tikrai gerai. Nu, sėkmės be šito niekur nedingsi. O kas gaudimą patį, tai realiai tik tai Justas ir gaudė Anzigo. Nes Širvė, Anzigo, jie laikė, bandėm tą zigą, bet tu realiai, kada tu pusę paros ten negaudi jokio atsako, o dugnas važiuoja, tai tu net negali laukti, kada ten pradėsi. O kas liečia dar dėl gaudimo toj pačioj vietoj, tai nebūtinai jūs turėsite dugną toj vietoj. Aš, pavyzdžiui, nu, kaip prasme, tu gali neprisirišti, imkime Lietuvos telkinį ilgį, tu gaudai ant tos vadinamos parantės, tenais 60 plus minus, o zyginė 100 metrų. Tai tu ten dugną tu nemesi, nes ten yra gilus dumblas, bet žuvis laikosi pačiam centre neutralioj teritorijoje. Tai tu negali gaudyti, tai pačio jau ant dugno. Ten, kur tu gaudai dugną, zygų gali gaudyti, viskas tvarkoja. Bet kur tu zyginė, tai nebūtinai bus dugninė vieta ir tas liečia ir balotė tas pats. Ten, kur tu gaudai zigų, ten dugno tu nieko nepagausi, nes ten gilus dumblas. Tai čia vėl kitaip. Italija, Prancūzija gaudama labai skaidrus gilus telkiniai. Du trečdaliai nuo paviršiaus pradedi ir po to kilį leidėsi, ką Justinas jau kalbėjo. Dar klausimų iš publikos? Nematau rankų. O, turim. Ziga pavadėlės storis optimaliausias ir būna kiti, kad plonės. Ir kokios priežas turėtų būti, kad reikėtų plonintis? Plonintis reikia priklausomai nuo masalo dydžio ir zigo aukščio. Jeigu tu gaudai 14 metrų pavadėlį, masalas pas tave 8 mm, jo kelimo, tiksliau išlaikymo to valo viso, per visą sluoksnį, yra šiek tiek ribotas. Kuo aukštesnis zigas, to plonesnis pavadėlis ir stambesnis masalas, plūdresnis, taip gal pasakysiu. Nėra, kad zigas iškelia masalą, jisai neleidžia jam nuskesti. Va kas yra. Nors Italijoje, atsimenu, jūs tas irgi tada su Remigium gaudė, buvom atradę tokį masalą, kuris realiai po biškį skęsta. Tu jį užmeti, jisai po biškį skęsta. Bet ten jo kybo, atsimeni? Ten buvo nonsensas, nes mes pažiūrėjom, nusiskestantis, bet zigo jo kimba. Tiesiog žuvis reaguoja į aukščio masalą sklendantį, o tam vandens, nu, tam talpojimu, ta prasme, vandens vidurys sklendantis masalas, jinai jį aktyviau griebia negu stovinti vienoje vietoje. Nes vado vis tiek juda, o kada giliai yra ir Italijoje, ten man kalnų irgi dideli giliai buvo. Irgi zigai buvo po 11-14 metrų. Tai, pavyzdžiui, jeigu jūs turite mažą gylį, pavyzdžiui, balote, ten zigas 2 metrai, tai mes naudojam 0,3, 0,31, o ilgis tai 0,25, masalas nenaudojam stambių, kažkaip aš ten kiek gaudau, tai jau senai nesugaudė zigų ilgį, ten 8 mm tas portuliukas fomas. Klausimas iš Vyno. Vėliau klausti apie ateinantį sezoną. Nes kokie planai pasiruošimui ateinančiam čempionatui pasaulio? Telkinį prieš sezoną važiuosit žiūrėti, po sezoną ar kaip? Planai. Aš dar nuo savęs pridėsiu, mes žinom, kad tai bus du skirtingi telkiniai. Taip, ir vienas iš jų kažkiek primins mūsų kintus, jisai bus. Tai ten jau apie zigą galima, aišku, pamiršti. Ten dar neaišku. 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 Gerai atsijimu. Nu, tu negali kalbėti apie telkinį ir jo nepamatęs. Ir apie antrą telkinį, kaip nekintai, tik tai žinom, kad jisai didelis ir giliai iki 2 metrų. Tai va tiek žinom, daugiau nieko. Ten yra žuvivaisos telkinys, kuris būtent čempionatui bus ir duotas. Tas pats buvo Rumunijoje su korbu telkiniu, kuris buvo naudojamas vienam čempionatui, daugiau to telkinio nenaudojama. Tai va čia bus panašus variantas, o kas liečia pirmą
dar vieną telkinį, kur bus viena zona, tai yra užtvanka, panaši į Vengriją, tik šiek tiek mažesnė ir gilį didėti. Galima gaudinti sigultų prasme, nu, paviršius, bet paviršius aukštai, sonės paviršius. Ne 6 metrai, ne 5. Sunkiausias buvo tai skodai, kaip sakiau, ir kalnų ožių, nes turėjom šlaitą, akmenis, nu labai, kadangi daug kliminių, į akmenis strikdavo visą žuvis, tekdavo labai klipti viršų, kad išvengtų, sumažinti skodų tikimybę. Zigas nebuvo taip, kad kibo labai paviršių. Kibo viduriniam sluoksniui. Ta žuvis įmaikiam laikėsi. Ir visą čempionatą, jeigu ten gylis 12 metrų, gaudom 8-7 metrų. Buvo geriausia vieta. Zigo masalai visokie buvo nuo mažiuko, ten 8-uko iki 14-uko spalvos. Beveik irgi visos, pagrindė gal geltona, juoda ir oranžinė. Kai įsivažiavo paskui antrą, trečią parą, dugnas irgi jau važiavo. Iš pačių zigas labiau važiavo, nes žuvis gal atsargesnė. O antrą, trečią parą jau beveik turbūt lygiai grečiai gaudėm ir zigų, ir dugnų. Žuvis kiekis didelis, daug. Važiuoja įspūdingai, kovoja stipriai žuvis. Čempionatas, kaip ir sakiau, jis labai neblogai buvo. Ir sportininkas gal sunkus. Nes vien psichologiškai sunkus, nes dėl tų atsikabinimų labai daug nutrukimų, tai nu, reikia kovoti ir su savim, kovoti su priešininkais ir dar kovoti su savim, kad nepalūžti ir nu, bet buvo kaip matėt. Vat prie to paties, kadangi kalbam apie Zikrik sistemą, tai pakelkit rankas, kurie galvoja, kad moka gaudyti Zikrik sistemą arba gaudot Zikrik sistemą. Noriu, kiek zigų, sportininkai mano nekelkit, nesiskaito iš pasaulio čempionato. Yra, turi. Matot, tai vat čia gimsta, vat aš jūsų noriu dar užduotą klausimą, kaip jūs tai galvoji, koks mūsų, sakykime, tas lygis, nes, pavyzdžiui, pasaulio čempionato perspektyvų žiūrint, vat būtent gaudimas Zigrik sistema, nes jinai yra reikalinga, pas mus Lietuvoje, ta prasme, daug kas jos prisibijo, kažkam nepatinka, kažkam patinka, bet vat tu kaip vienas, sakykime, tokių didesnių specialistų, pas mus gaudančių, ką tu gali vat, papasakoti apie tą Zigrik sistemą ir kiek tu gali ją pritaikyti ne tik sporte, bet ir paprastoj džiuklėj. Ziga gaudyti paprastai. Reikia pradėti, gal nuo ko reikia pradėti, vat, mes matome, publika rankų nepakėlė, vadinasi, jie net nežino, nuo ko reiktų pradėti. Akcentuojat pačią Zigrik sistemą. Pradėti nereikia bijoti ir nes šiaip paprastos žvejybai zigo kaip ir nebereikia. Nėra presingų, nėra kažko tai ir mes neturim telkinių. Lietuvoje labai, labai mažai vienetai telkinių, kuriuose gali gaudyti zigo, tai dėl to pas mus nėra tas zigas gaudymas toks populiarus, kaip pavyzdžiui Prancūzija, Kroatija, dar kažkur Serbija. Nes jo, ten viskas kitaip yra, tai o pradėti ieškojimo būdu. Stebėti žuvį, stebėti telkinį, žiūrėti, kaip žuvis juda ir analizuoti, ar jinai kyla, ar jinai tik tai ir dugnu maitinasi. Ir jeigu matot, kad jinai paviršiui rodosi, tada jau iškart galima manyti. Aišku, turi būti giliai, ten kintuose, tokiuose nelabai, pagaičiuose gaudysi, bet reikia gilio ir skaidraus vandens. Pagrindiniai tokie faktoriai, jeigu turite ežerą, telkinį, kuriame yra, visą laiką galima manyti. Dabar jūs tai jaukinimas, tarkim, Zikrik sistemai, ar ne jaukinimas, anksčiau buvo, sakykim, ta mada, kaip mes vadinam, sriuba, ar ne? Ir dabar keičiasi tos visos taisyklės ir ta frakcija, naudojant Zikrik sistemą, jinai stambėja. Aš ne vieną kartą esu matęs, sriubos atsisakoma, ta prasme, ir gaudoma stambesnės frakcijos, kuri krenta ant dugno ir paskui jau nakties metu sėkmingai toj pačioj vietoj gaudoma nuo dugno. Teisybė ar neteisybė? Jo, teisybė. Ta sriuba tai tik tai Lietuvoje turbūt gaudo. Nes čempionate, nu, aišku, aš buvau zonai, nemačiau, bet ten negaudo. Ten šeria
iš karto šeria tą stambesnę frakciją, tai ir dugną nakčiai, ir galvą taip. Nes ten viskas... Taip yra, tai... Tiesiog gal nėra taip sudėtinga, kaip gali pasirodyti, ar ne, iš pirmo žvilgsnio. Visiškai nesudėtinga, tas zigas įsitinu, reikia pabandyti ir kabliuką, bent vieną kitą žuvį, arba kibimą turėsim viską. Įsivažiuoji, pabandai, pagavai, patik, viskas jeigoji. Tai bandyk, nebijoji. Dar vienas, ar turi dar klausimų kokių nors, kol mes čia taip puikiai kalbėjom, apie Zigrig sistemą, pavyzdžiui. Matau, Valdinas kelia ranką. Kaip surandat, kokiame gylyje žuvis, ar paviršiuje, ar viduryje, ar šiek tiek aukščiau, kas kiek laiko permetinė atvando? Tai vėlgi viskas ieškojimu. Lietuvoje daugiausia gaudo paviršiui, metras pusantro nuo, o užsienyje kiek teko, tik Italijai teko gaudyti viduriniam sluoksnį, ar Prancūzijai. Ieškojimu, pradedi nuo viršos, leidė. Gali kilti. Su viena meškerė leidė, su kita meškerė kylį į viršų. Bet maždaug, kad kiek laiko laukiat iki kibimo ar nekibimo su zigu? Gali kas pusvalandį. Pusvalandį valandą, aš manau, daugiau valandį. Jeigu tas žuvis jinai tam sluoksnį, yra jinai vis tiek juda. Jinai turėtų greitai atsišaukti šitą dalyką. O dabar iš trenerio pusės, kaip Saulius buvo treneris, kokie jo pastebėjimai iš čempionato, ar matė iš pačių komandų klaidų kažką, ką kitaip reikėjo daryti, ar viskas buvo daroma kaip priklauso? Nu, kažkokių tai klaidų iš komandų tai nebuvo, mes tam telkinį padarėm treniruotę. Pakankamai daug įsiaiškinom, kur reikia gaudyt, kokį būtų gaudyt, kokiam aukštyje gaudyt. Jie pateiks informaciją, kaip atrodo jų akimis, jūs gal pasakysit, kaip jums atrodo, kaip jūs darėt, kas pavyko, kas nepavyko. Tai forma tokia. Tai ką, perleidžiu žodį žiūrovams. Ai, dar noriu klausimą paklausti. Kiek yra tikro jaunimo, kuriam, sakykim, dabar yra iki 21 metų? Nedalinam iš dviejų nieko. Kiek dar? 2-3 jau. Jau viskas pavėluota. Tai dėl ko klausiu, nes šiais metais vyksta pasaulio čempionatas Latvijoje, kur moterų ir jaunimo iki 22 metų. Tai pirmą turim įsiaiškinti, ar mes turim to jaunimo, kuris nori ir domisi tą temą, o po to jau ieško techninių sprendimų, kaip padaryti, kad jie ten atsidurtų. Bet pradžiai darom klausimus atsakymus, po to matysit. Tai perleidžiam žodį jums, galvokit klausimus. Visų pirma, norėčiau aktyviai, kad jūs įsitrauktumėte į šitą diskusiją, keliat ranką, aš prieinu ir užduodat klausimą rinktinės kapitonam. Manau, tokių klausimų tikrai yra ir drąsiai klauskit. Jeigu jums net atrodo, kad tas klausimas, sakykime, įdomus, gal jums toksai, bet, nu, tikrai nebijokit, klauskit, nes kitaip, kaip sakant, tos diskusijos nebus. Tai prašom, laukiu pirmų rankų. Drąsiai. Sveiki. Apsimės jaunuoliu ir klausimas jūs, tai po ilgos karjeros, labai įdomu, ar bus žvejojantis kapitonas čia apie Lietuvos rinktinę, ar kapitonas, kuris bus už sektoriaus ribų? Ne, šiandien bus kapitonas už sektoriaus ribų, važiavus bus palaikyti sportinę formą ir šiaip dalyvauti. Bet Lietuvos čempionate ne, o dėl kitų ateities, tai sunku pasakyti. Dėl šių metų viskas bus tik visas čempionatas bus šalia. Ar tai sprendimas paties ar privertė kažkas? Gyvenimo sprendimai. Ne. Reikia kažkokį gal kitą etapą gyvenime pabandyti. Kažką naujo, kažką kitaip, tai bandysim pasidalyti patirtim, kurią suvokiu.
Prašom, kur jūsų rankos? Jeigu rankų nebus, tai eisiu prie kiekvieno ir turėsit užduot klausimą. Taip, toks klausimas būtų apie tašką. Susirandam, kaip mes matom perspektyvų tašką, kiek jam laiko duodat, dirbinėjat? Kada nurašot visiškai, o kada dar sakot, nu dar galima pabandyti? Patikslint reiktų, čia kas varžybos, laukinis, telkinis, komercinis. Jeigu galima ir komercinis, ir jeigu galima varžybos, taip. Varžybos komercinį telkinį. Ne, nu jeigu tu žvejoji laukiniam telkinį, tai priklauso. Nu, jeigu komerciniam, jeigu žvejoji paprastą dieną ir nieko nėra aplink. Jeigu pas tave, nu, nėra kibimų, ta prasme, nu, ten 2-3 valandos kintuose arba pikaičiuose, tai jau gali nurašyti tą tašką. Jeigu vienas, jeigu važiuoji varžybose, tai priklauso, nu, nuo visko. Nuo kaimynų, jeigu kaimynai tave permeta, tai natūraliai tu turi eiti vieną liniją arba eiti toliau, kad gauti tą kibimą. Tai tu negali ant 60 metrų, jeigu tu po startu iš karto užmesi, ir bus pas tave iš karto vienas, du, trys kibimai ir po to jie pradės mažėti ir visai dingstės kaimynė nuės į priekį. Ir jeigu tu jame pasiliksi, tai tu iš to neturėsi jokios naudos. Dar kartą priminsiu, jūs drąsiai klauskit, galit klausti, turim šitos kapitonus, jie su ilgametė patirtim dalyvavę ne vieno pasaulio čempionate. Tai klauskite apie pasaulio čempionatus, apie sportinę žūklę. Drąsiai. Mangos. Aš dar biškiai apie tuos dirbinėjimus. Varžybos iš karto. Prasme, nėra kada pradėti dirbinėti. Atvažiuoji, pradėti varžybos, dirbi. Jau taškas turi veikti iš karto. Duodi, masiškai duodi tą pirmą tokį, kad jau būtų. O laukiniai tai šeri iš anksto turi šerti dienom, savaitė, bet ten, prasme, tai tas visas dalykas vyksta visai kitaip. Tai gal kažką, kol mes... Kadangi rankų nematau, tai gal trumpai tada galėtumėt visiems papasakot, apžvelgt tą mūsų praėjusį čempionatą pasaulyje. Trumpai, kokie jūsų įspūdžiai iš to čempionato? Jūs to kaip sportininko, nes čempionate buvo sportininkas, o Saulius iš kapitono perspektyvų. Tai papasakokit, kas kaip, kas padarė tokį įspūdį. Pas jūs to zoną, tarp kitko, buvo viena iš sunkiausių, jie ten gaudė įsigų ir taip toliau. Jūs tas tikrai geras specialistas šito žuklės būdo. Taip, kad jūs taip prašom, kokie įspūdžiai iš Prancūzijos? Nu jo, aš dabar būsiu sportininkas. Telkinys įdomus, labai žuvingas, gaudimo būdai visiškai įvairūs, ta prasme, zigas, dugnas, zigo ilgiai, aukščiai, labai. Kaip telkinys, tai vienas iš tokių įdomiausių ir žuvingiausių, turbūt kiek teko dalyvauti pasaulio čempionatuose. Nežinau dabar. Kas buvo sunkiausia Justui, nes kadangi aš... Šuobi. Kadangi pats buvau ten, tai tikrai, jau nekalbant tai, kad, prasme, po sąlygos, telkinys iš tikrųjų spūdingas, nes mes Lietuvoje tokių neturim, ten gyliai spūdingi, niekas negalvoja, tu prasme, kad zikrik sistema, vat, daugiau papasako, kaip galima gaudyti zigų, tu prasme, nu, proporcionaliai. Galima laikyti, bet tada kažkiek yra pagrėžimo, tada reikia pridėti. Ir spodas, kaip jūsų pintas, jisai neįsitempė, o ta įsitempė negaunasi biškį šiek tiek už taško. Čia aš kalbu apie žvejybą ežeruose, ten visur kitur, kur jūs prie taško ryšatės labai smarkiai. Nes tarkim komercinėse, tu nuo taško gaudai ir 20, ir 30 metrų kartais. O kad žinot tiksliai, kiek tu nuo taško esi, aš naudoju paprasčiausią izoliaciją, skočą. Tai aš tiesiog atsikripsavau. Ir užsiklyjavau už kosą, pavyzdžiui, prie pirmo žeduko. Ir aš užmetęs pastatęs meškerį, jau įtempęs pakabinės, aš turiu jį turėti maždaug prie to pačio žiedo.
tą skočą matyti. Arba aš jau matau, kad jisai susisuko, aš žinau, kad aš nedamečiau. Jeigu jisai išėjo į priekį, aš žinau, kad jisai kažkiek į priekį. Aš noriu nuėti nuo taško, man nereikia persiklipsuoti, aš atleidžiu į tą skočą iki pirmo žiedo, pavyzdžiui, ir vėl metu, kada vėjas yra didelis, jau aš žinau, kad aš kiek aš nedamečiau, aš galiu tą skočą koreguoti. Aišku, jį laiks nuo laiko reikia perklijuoti. Nes jeigu jūs pastoviai klipsuojate dideliais atstumais, jūs turėsite vienu ar kitu metu barstą. Nes valas susisukinėdamas, kada jis laisvai susukinėja, jisai biški kitaip kula, negu kada susitraukdami. Tai va čia yra tokia vat, niuansas. Aišku, su kuliukais yra labai tikslu, bet tu užmetęs, nu vieną kartą būna, kad permetė, kitą kartą nedamėtė, tu įtraukęs, jeigu neturi pasižymėjęs, tu neturi supratimo, kur tu gaudai šito momentu. O nuo gylio, tas, va, kur pridėti reikia, timti reikia, pavyzdžiui, ilgį, aš nieko nedadedu visiškai. Tiesiog mano yra pintas spodas ir mono gaudiminės meškerės ir aš jos išsitempia. Man jos maždaug 2-3 metrus į priekį pasiduoda jau ištempia švinas su kojine. Ir tu atleidi ir jos nukrinta ir gaunasi maždaug toje pačioje vietoje. Nes jeigu žiūri iš šono, kaip jau kina žmonės, tu varžybose dažnai žiūri ir su mono spodina. Tai būna, kad jeigu ko toliau spodina, tai gaudo arčiau prieš pašą. Netgi tokių variantų. Jau reikia šitą, jeigu naudojat mono spodui, tai jau turėkite omeny, kad jums reikia dadėti. Kiek dadėti jau čia yra pagal atstumą, pagal svorius, kokius naudojate. Galima nuvažiuoti į ežerą, kuris yra seklus, kokia dusė. Visi, kad tenais gali bristi iki juosmens 200 metrų į priekį. Tai tiesiog pasidarai markį ir žiūri, kiek tu užmetai pašarą, kiek jį užmetas. Bet to sportininkai šitą patį praeina, jie padaro, kas nori tiksliai žinot, jie šitą dalyką praeina.